Po skyrybų vyras pasijuto apvoktas. Neištikima buvai. Koks tu skirtumas? O tai koks skirtumas? Palauk, aš esu laisvas žmogus. TV pagalba pradeda tyrimą. Kur jūs slepit misterį? Neėmiau, nu ką man jis reikalinga? Byla bus išspręsta. Samdomas žudikas? 2 eurai. Šiandien 4:30 per TV3. O ką man ta žmona dėl? O ne?